Senjorų naktišakiai – viena sėkmingiausių socialinių kultūrinių iniciatyvų Alytuje, kuria siekiama paskatinti senjorus prasmingai praleisti laiką, aktyviai dalyvauti miesto veikloje, bendrauti, susipažinti. Kviečiame visus senjorus ir ne tik. Jau Liepos 31 dieną, 18 valandą į Alytaus miesto sodą, kur ir vėl suksimės senjorų naktišokių sukūryje. O visiems koncertuos puikiai pažįstamas muzikantas Arūnas Armonas. Kviečiame visus. Visgi savo mados nemetat šok. Nemetam ir nemesim niekad. Jau nebent, jeigu su lasduke ateičiau, tai gal į tai ateičiau pažiūrėti. Stovėčiau prie pušies ir žiūrėčiau.